Ну, Тодор не рабуя. Esmėta, kad aš dar tik atsikėliau, žodžiu, dar tik 4 valandas pamiegojau. Esmėta, kad kai mes padarėm su podcast'o džentelmenais, dviem vaikinukais podcast'ą, ir pas to jie mums, man jie rašo, sveikas Auri, labai ačiū už podcast'ą, žiauri fainai, sako, atsidėkodami norėtume jums ledų nupirkti. Nu, gerai, sako, dėkui. Paskui. Bum, atvažiuoja furgonas čia prie namų ir atveža tokį pundą kibiriukų. Eina, savo, tai kiek aš čia suvalgysiu? Tuo prasme, bičai, jūs nerealus. Žiauri. Eina, savo. Žiauri. Nu, ačiū, šaika. Tik nežinau, kad spėsiu valgyti. Tvario busikiukas, varnelės, paėmė dėžę, prikrovė. Skučio, čia kaip sakau, kaip Amerikoj. Sako, jo, panašiai, sako, žmonės perka, šiaip vežiojom į parduotuvės, bet sako, žmonės užsisakinėja. Nu, gerai, sakau, okei. Tai ačiū podcast'o džentelmenai. Kas nematė podcast'o, tai pridėsiu jų nuorodą pas mane aprašymę, jie turi savo YouTube kanalą. Aš tada, manau, einu pamiegoti, bet reikia dar pirmą įmesti į šaldiklį. Štai biškį geresnis orelis tiek dronui, tiek pačiam kameros protestavimui. Tai jeigu matėt vakar vlogelį, sekėjo dėka, gavau dar papildomus 2 objektyvus, kuriuos šiandien ir prasitestuosiu, kiek kamera šeikina, kiek nešeikina, ar kameros bėda, ar lenzės bėda, o gal tiesiog šia man visiškai neparanku. Sorry, kad vėl švirkluoju. Tai sedanti, vėliai kiek užmarino. Tai šiandien testuosim 16-55 objektyvas, jis yra kitinis, dažniausiai perkant šitą kamerą, čia ta pati kamera kaip ir mano, tik tai su papildomu baterijų gripu, dažnai parduodama kartu su šito linze, ir dar prasitestuosim 24-23 fiksą. Pažiūrėsim, kaip juda, šeikina arba nešeikina vaizdas su mano kamera. Ir kokios spalvos, kiek to baltumo. Kadangi šita yra F4, tai tas deep of field yra gan mažesnis. Ir low light vakare dažniausiai daugiau būna noizo, daugiau to grūdėtumo ant mano vaizdo, jeigu patys atkreipė dėmesį. Canonas, kurį turėjau, jisai tamsoje tikrai labai geras. Na, dabar pasižiūrėsim kaip šitie. Tai testas pirmas su mano lenze, mano kamera. ISO 800, apačio pat mažiausias 4 ir šitas speedas 50, nes 25 fps. Bėgam. Šitas speedas 50, nu pabandom pabėgti. Iš dalies labai panaši lenzė, tiesiog mažiau zoomina. Truputį mažiau zoomina. Mano truputį daugiau. Kartais atrodo, kad stabiliai filmuoji. Bet varelį visas man efektas, svarbumas, tai yra va taip, kaip dabar laikau. Kiti sako, kaip tu ranką laikai, kad čia taip dreba viskas. Hebrytė, aš 5 metai taip laikau kamerą. Laikau tikrai tvirtai, bet tiesiog kamera sunki. O pats stovas, laikiklis yra lengvas. Nežinau, kiek čia šeikina. Vaizdo nematau, kadangi ekranas ne flip screenas, tai visą medžiagą pamatysiu tik tais per kompiuterį.
Nu ir dabar tada pabandom šitą kamerytę. Iš dalies kokybė turėtų būti identiškai ir drebėjimas turėtų būti identiškai, nu bet niekad nežinai. Kita kamera, bet tas pats objektyvas, tie patys nustatymai. Tai. Čia nais irgi 400 ISO, 28 F'as ir 50 shutter speed'as. Bet neturėtų būti kažkas kitko. Šitalies turėtų filmuoti kaip mano identiška kamera. Nu va, nusistačiau autofokusą, bet net girdisi, kaip autofokusuoja, kaip gaudo. Šitos kamerytės turbūt spalminė gama bus geriausia šito objektyvo. Bet dėl vibracijos galėsiu pasakyti, kai prisėsiu prie kompo. Na jo, šiaip labai gera tekstūra čia pas jį. Super. Gražiai. Toksai jau visiškas detalumas. Jau tiek nebepagauna, bet va, tokiam atstumė galėjau makro filmuot. Bet įdomus faktas tai, kad 16-55 lenzė, kuri mažiau zoomina, yra didesnė už mano 16-80, kuri daugiau zoomina. Tai va, kelionėje jau iš karto atsirenkiant, kiek yra skirtumas. Bet finaliai išskleidus, ilgis tas pats. Tiesa, čia gal garsas ant šitos kameros prastesnis, nes aš neprikonektinau savo mikrofonų išorinę. Tai čia na, jis dabar veikia tiesiog integruotas. Nu žodžiu, einu namo, dabar užsidėjau 23-ką, šiandien užbaigsiu visą dieną su 23-ku, noriu pasižaisti, pasižiūrėti su skirtingais objektyvais. Žinoma, jūs esate mano patys griežčiausi vertintojai, nors jau rankui matau, kaip man ta kamera šeikina. Žinoma, taip ir Canoną šeikindavo, bet su Canonu biškį kitas dalykas būdavo. Šitas stovas, kurį dabar laikau, jisai sąlyginai, nu, turi panašumų su svoriu lyginant Canono, to mažiuko, muilinuko ir stovo. O šitas visiškai disproporcija. Aišku, paskui aš dabar apsikeičiu gorilą podą, tai paskui turėsiu gorilą podą, kuris yra jau pats iš savęs sunkus, tai turėtų tą kamerą stabiliau laikytis. Nu, bet žodžiu, dabar pas mane yra eksperimentavimo metas. Žinau, kad jūs keikėtės dėl to. Nu, bet aš turiu praeiti šitą etapą ir atsirinkti savo, kas yra geriausia, nes vis tiek kokybės norisi, tai kokybė vienu ypu neateina, nes reikia ir programos mokytis, ir kitus dalykus, ir daugiau domėtis fotoaparatais, objektyvais, nu, labai platiniša. Ir kas žino, aš šitą objektyvų ir veidrodinį ir DSLR'ų rinkoje esu visiškai žalias. Tai truputį man tas užtruks, kainuos laiko. Dabar dar užsukęs pas bokuriukus į Baltas Media. Pašinkėjom apie kameras. Nu, sako, pabandyk išsinuomuoti dabar, kadangi aš turiu X3, yra X4. Sako, pabandyk, pasižiūrėsiu kaip kas, nes IBIS jau yra stabilizavimo sistema X4, tai gali pagelbėti. O jeigu ne, nu tada turbūt reikės žiūrinėtis kažką kitą, gal Sony A7 III. Dabar rekomendavau tiesiog daugiau prasibandyti, pasinomuoti. Nu ką, dar viena dovana iš svarainiukas.
Svarai Niukas. Neįdomu. Ooo. Žiauri jėga, eina savo. Man kaip parašė svariniukas per Instagramą, pala, čia matosi. Man kaip parašė svariniukas per Instagramą, taip galvoju, what? Rimtai, žmonės sugeba iš tokio natural produkto daryti verslą ir aš taip apsidžiaugiau, kad taip žmonės sugeba. Čia yra svarainių sirupas. Ir gryno kiek yra pusė litro. Tai ga, labai ačiū svariniuk, ta prasme. Rasti Instagramą apačioje. Bomba. Aš jau ir mėgstu svarainius, man svarainiai. Čia du. Man svarainiai tikrai primena vaikystę, sodą. Ir kai dar baba duodavo svarainių. Tai... Taipogi dėl Green Trip. Tai... Šiandien ar rytoj jau paskutinė diena ir aš... Nepasidomėjau daugiau, šiaip turėjo projektą dabar perimti Krupinskas ir keliauti po Lietuvą. Bet jisai atsisakė visų savo socialinių veiklų, kol kas kažkurio momentu dabar. Tai dabar, kam perduosiu šitą challenge'ą, kas dabar keliaus, tai Mantas Bartuševičius. Jo, man pasakė, kad turėsiu jam perduoti iššūkį. Tai man atrodo, tai įvyks rytoj, jei neklystu. Ok, sakau. Bus mantelių, bam, žaibukas. Grįžtant prie fotikų temos, tai va, pasilgstu tokio lengvumo. Zoomas yra, bet nu vis tiek jau kokybė ne ta. Žinoma, yra Sony RX107 modelis, kuris yra tokio padydžio, o kaina yra brangesnė už šito. Jis kainuoja $1200, man atrodo. Nu, kažkas apie 1000 eurų. Ir, nu, ten sako, žiaurus autofokusas, gera stabilizacija, džekas yra garsui. Tai iš dalies identiška tokia pati kamerytė, bet tiesiog ne, Canonas, o Sony. Tai nežinau, irgi kaip variantas iš dalies, bet gal kelionėm. Nu vis tiek norėtųsi su tokio tipo kamerom filmuoti Lietuvoje, tobulėti, nes nu, visi galiausiai nuo muilinių pereina prie veidrodžio, prie DSLR'ų. Bet turbūt šiandien vlogo tema yra dorybė, kantrybė. Tai palinkėkit ir man kantrybės, ir jums kantrybės. Ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad subscribinat, ir susimatysime rytoj.